viskas gerai, Deimante, patvirtinu, kad įrašas yra daromas ir galėsim juo pasidalinti vėliau. Gerai. Gerai, tai gal tada nelaukdami dar, kol ir jungiasi, kiti dalyviai gal šiek tiek vėliau prisijungs, tai galim pradėti šios dienos renginuką. Ir noriu pasveikinti tada prisijungusius tiek tie dalyvius, tiek aktyvius Lietuvos partnerius, tiek ir potencialius gal ieškančius galimybių, dar nedalyvaujančius Interreg Europe programos projektuose dalyvius, tai sveikinu visus prisijungusius prie Interreg Europe programos organizuojamo nuotolinio renginio Policy Learning platformos pristatymas Lietuvai. Turim šiandien išskirtinę galimybę susipažinti su šia Interreg Europe programos priemonė. Jinai yra netipinė priemonė, tačiau padeda regionų ir vietos valdžios institucijoms keistis patirtimi, gerosiomis praktikomis, kurti inovatyvius sprendimus ir taip dalyvauti, geriau sudalyvauti ir kitose bendradarbiavimo projektuose. Šio renginio tikslas yra pristatyti platformos teikiamas paslaugas, aptarti, kaip platformos gali padėti Lietuvos institucijoms tobulinti viešosios politikos formavimą. Ir tuo pačiu dar vienas iš tikslų yra paskatinti dalyvavimą visų dalyvių prisijungusių šiandien tarptautiniuose bendradarbiavimo procesuose. Nes prasideda ir naujo ES finansinio laikotarpio programavimo etapas, yra paskelbti reglamentų projektai, tai iš tikrųjų šiandien pasižiūrėsime ne tik į praeitį, dabartį, bet taip pat šiek tiek gal inspiracijos bus ir į ateitį. Šios dienos darbotvarkėje numatyta aptarti Interreg Europe programos pagrindinės savybės. Taip pat labiau stengsimės pasigilinti į Policy Learning platform paslaugas, kokios yra tos paslaugos teikiamos per Interreg Europe programą, tai kokia yra prieiga prie žinių, žmonių ir ekspertų. Taip pat dar viena dalis yra skirta peer review paslaugai panalizuoti ir aptarti. Tai čia tokia irgi išskirtinė programos savybė, padedanti gauti nepriklausomus ekspertus, jų vertinimus, kurie padėtų suformuoti konkrečius sprendimų pasiūlymus ir metodologiją. Taip pat yra galimybė gauti tam tikrą ir techninę pagalbą, padengiant dalyvavimo išlaidas, ekspertų dalyvavimo išlaidas, taip pat ir Lietuvos institucijoms norinčioms irgi dalyvauti šioje paslaugoje. Ir tada taip pat nebijokite klausti, bus pateikti atsakymai viso susitikimo metu. Ir po pietų tada planuojame jau Lietuvos partneriai, kurie yra užsiregistravę individualioms konsultacijoms, tada jau atskiri bus suteikti prisijungimai, pakonsultuosime Lietuvos partnerius jau tam tikrais aktualiais klausimais. Tai nuoširdžiai dėkoju Interreg Europe komandai už organizavimą, už visas praktinės ir techninės galimybės suteiktas, o visiems dalyviams linkiu aktyviai įsitraukti į šio renginio veiklas ir toliau į ateitį žiūrint sėkmingai bendradarbiauti ateityje. Tai perduodu žodį tuomet programos atstovams. Labas rytas. Labai ačiū, Deimante, už programos pristatymą ir pakvietimą Interreg Europe programą pristatyti Lietuvos institucijoms, visiems tiems, kurie galbūt dalyvauja projektuose, o kurie galbūt nori įsijungti tarptautinio bendradarbiavimo programą.
Aš esu Irma Astrauskaitė Deni, atsakinga esu už komunikaciją ir informacinius funktus Interreg Europe programoj. Ir šiandien kartu su manim taip pat yra mano kolega Antuanas. Labas rytas, Antuanai. Antuanas, yra prancūzas, jis yra mano kolega, kuris dirba mūsų programoj, yra atsakingas už tematinę, Interreg Jūros programą ir visus ekspertus. Tai mes kartu su Antuanu pristatysim Interreg Euro programą. Šiaip ką jums svarbu yra žinoti, kad bent jau man asmeniškai šis pirmadienio rytas yra ypatingas tuo, kad, toks jis yra vienas ir vienintelis per 14 mano darbo metų Interreg Europe programoj, dėl to, kad pirmą kartą man tenka programą pristatyt lietuvių kalba. Ir šiaip mūsų programos kalba yra anglų ir dėl to mūsų, skaidrės yra paruoštos anglų kalba ir Antuanas tada, kai pristatys ekspertus, jis kalbės angliškai. Tai žodžiu, mes šiek tiek keisimės tarp kalbų. Taip pat mes labai džiaugiamės, kad šiandien su mumis yra Justina Jakštienė, buvusi, ministrė atsakinga už, socialinio z da s dar socialinės ministerijoj ir ji, dalyvavo, mūsų platformos veiklose ir mielai pasidalins su jumis, patirtimi. Prieš pradedant keletas, techninių detalių, techninė informacija, kad mūsų, renginys vyksta per Zoom platformą, tai jūs, galit matyti ir kas šitam renginy dalyvauja ir matyti, pokalbius. Labai ačiū visiems, kurie jau parašė, iš kur jūs esat. Matau ir Ireną iš Kauno technologijos universiteto. Tikiuosi, kad ir kiti parašys mums ir į, mūsų, pokalbių, langą, iš kur jūs esat ir pasisveikinsit, nes vis tiek labai labai smagu jus visus, matyti ir taip pat galėsite užduoti klausimus ir raštu, ir klausimus užduoti įjungus savo mikrofoną. Tačiau kol mes pristatinėjam, tiesiog paprašysim visų neįjungti mikrofonų, kad būtų aiškiau ir lengviau visus girdėti. Kaip jau, minėjau, gal visada žinau, kad lietuviams yra smalsu, iš kur lietuviai atsiranda kitur. Tai iš tikrųjų man, kaip jau minėjau, džiugu, kad šitas rytas yra ypatingas. Aš pati esu šiaulietė, Vytauto Didžiojo universiteto absolventė ir mačiau, kad iš Vytauto Didžiojo universiteto irgi turėsim šiandien, dalyvių. Prieš prisijungdama prie Interreg Europe programos man teko dirbti su projektų viešinimu ir padėt Vilniaus miesto savivaldybei, o vėliau prisijungti prie Latvijos ir Lietuvos bendradarbiavimo per sieną programos ir būti atsakingai už visus informacinius renginius Lietuvoje. Tai galbūt su kai kuriais iš jumis jau esam kažkur susidūrę Lietuvos pasienio regionuose tada, kai aš dirbau ir, tarptautinio, bendradarbiavimo per sieną programai. Bet šiandien mes grįžtam prie Interreg Europe programos ir kalbam apie Interreg Europe programą. Kaip jau minėjo, Deimantė, Interreg Europe programa yra, sanglaudos politikos cohesion policy, dalis. Ir tai yra viena iš Interreg programų. Galbūt kai kuriems, iš jūsų ar jūs dalyvavę esate, bendradarbiavimo per sieną programose, jų yra 64 programos ES. Taip pat yra regioninės programos, jų yra 13. Mūsų programa priklauso, trečiam tarp regioniniam bendradarbiavimui, kurią sudaro 4 programos. Tai yra mūsų programa Interreg Europe, Urbact programa skirta miestų bendradarbiavimui, Interact programa, kuri teikia, koordinavimo, paslaugas visoms Interreg programų sekretoriatams ir ESPON programa, kuri yra, skirta daugiau tyrimams visokiausioms, studijoms. Ir taip pat yra dar vienas programų tipas, tai yra, programos skirtos, kitiems regionams, kurios apima 5 sritis. Tai iš visų tų, ką jūs matote ant skaidrės, yra,
86 programos su dideliu biudžetu. Iš viso to 394 milijonai eurų, tai yra Interreg Europe programos biudžetas, kuris yra skirtas šiam programavimo periodui. Tai Lietuvoj iš visų tų 86 programų 7 yra įgyvendinamos Lietuvoje. Ir kaip jau minėjau, galbūt jums yra tekę dalyvauti bendradarbiavimo per sieną programuose. Kai kurios yra, pavyzdžiui, Baltijos jūros regiono, tai yra regioninės programos, o Interreg Europe programa, kurią mes atstovaujam šiandien su Antuanu, apima jau daug platesnę geografiją. Pagrindinis Interreg Europe programos tikslas yra pagerinti viešosios politikos formavimą. Ir kaip tai yra daroma, identifikuojant gerąsias praktikas, dalinantis jomis tarp įvairių Europos regionų. Ir šita programa, jos tikslas yra padėti tiems, kurie dirba su regioninė politika, rasti sprendimus į problemas, kurios egzistuoja, į tai, kas jums yra aktualu. Ir ji yra skirta viešosioms organizacijoms ir pagrindinis tikslas tai yra patirties pasikeitimas. Ir tuo šita programa skiriasi, tai jinai tokia labiau strateginė programa, tuo jinai skiriasi nuo bendradarbiavimo per sieną ar regioninių programų. Kokia yra Interreg Europe programos teritorija? Tai Interreg Europe programos teritoriją sudaro 36 šalys. Visos ES šalys, Norvegija, Šveicarija ir taip pat 7 šalys, kurios kandidatuoja į ES, 7 iš 9, prisijungė prie mūsų programos 2024 metais ir per Interreg Europe programą galima bendradarbiauti su Albanija, Bosnija ir Hercegovina, su Moldova, su Šiaurės Makedonija, Serbija, Ukraina ir Juodkalnija. Tematiniu aspektu programa apima visas temas, kurios yra aktualios sanglaudos politikai. Tai kaip jūs matote, viskas, kas yra susiję su tuo, kas smart, green, connected, social, citizens ar governance, visos, žodžiu, temos Interreg Europe programa jas apima. Interreg Europe programa finansuoja 2 tipų veiklas. Pirmiausia, tai yra projektai ir kita mūsų veikla tai yra politikos platforma. Mes apie kiekvieną jų kalbėsim išsamiau. Pagrindiniai projekto gal bruožai yra tokie, kad projektus suformuoja institucijos, tai kurios turi tam tikrą problematiką, jos susiranda partnerius kitose šalyse pagal programos reikalavimus ir tada rašo standartiškai, kaip ir visose programuose tai būna, rašo projekto paraišką ir jeigu ta paraiška yra patvirtinama, tada gali institucijos 4 metus bendradarbiauti, keistis patirtim, vieni važiuoti pas kitus, vykdyti bendras veiklas, tam, kad būtų atrastos gerosios praktikos ir vietiniu lygiu pagerintas viešosios politikos formavimas. Aš matau klausimą. Klausimas, ar mes pasidalinsime skaidrėmis, tai skaidrėmis pasidalinsime ir taip pat pasidalinsime šito renginio ir įrašų. Tai kalbant apie projektus. Šiame programavimo periode Interreg Europe programa yra patvirtinusi 262 projektus, kuriuose dalyvauja 2260 projekto partnerių. Ir labai smagu, kad mes dengiam visą programos teritoriją, tai yra 36 šalis ir 89% iš NUTS 2 regionų. Tai yra vienetas, kurius Europos Sąjungoj dalina šalis ir regionus. Ir programa organizavo 3 kvietimus teikti paraiškas. Ir
per tuos 3 kvietimus teikti paraiškas visas, finansavimas, kuris buvo numatytas projektams, yra išdalintas ir, šiame programavimo periode nėra numatoma skelbti kitų kvietimų, dėl to, kad iš tikrųjų net lėšų buvo išdalinta net šiek tiek ir, net ir daugiau, planuojant tai, kad kartais būna ir tam tikras procentas, kad projektai neišnaudoja visų lėšų. Ir mes, žinom pagal, visas, tendencijas, kad, projektams, pinigų šiame programavimo periode jau nebus. Em, Pagal šalis, kurios dalyvauja programoje, jūs galit matyt, kad iš Lietuvos mes turim 59 partnerius. Ne visada gal šitas skaičius yra tikslus dėl to, kad kai kurios organizacijos dalyvauja keliuose projektuose. Ir tai 59 organizacijos yra 48 projektuose ir 8,5 milijono iš viso bendro biudžeto keliauja į Lietuvą. Ir, taip pat jūs čia matot, šitoj skaidrėj matote, kad, Lietuvos institucijos įsitraukusios yra į įvairius, projektus ir aktualiausios yra inovacijos ir, smart ir green temos, kurios šiaip jau ir yra ir buvo numatyta programoj, kad tos temos bus pačios populiariausios ir ten bus daugiausia besidominčių organizacijų. Kalbant apie programą ir, projektus, iš tikrųjų jums, aš minėjau, kad, projektų šiame, kvietimų teikti paraiškas šiame programavimo periode nebus, tačiau, labai aktyviai programa ruošiasi naujam programavimo periodui, kuris prasidės 2028 metais. Ir šiuo metu yra išleistos, pirmieji reglamentai, kuriuose galima matyti, kokia yra tos, kaip formuojama sanglaudos politika. Kol kas naujienos Interreg Europe programoj yra geros, kad Interreg Europe programa išlieka. Biudžetas galbūt bus net šiek tiek didesnis, tačiau reikia sulaukti finalinių patvirtinimų, kai dokumentai bus visi patvirtinti. Ir, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad, šiaip jau Interreg Europe programa yra be galo efektyvi ir greita tvirtinant, sprendimus, formuojant pačią programą. Tai, jeigu viskas vyks gerai, galima, aš manau, tikėtis, kad 2029 metais bus kvietimai teikti paraiškas. Gali atrodyti, kad, laukti yra ilgai, tačiau iš tikrųjų tai nėra toks ilgas laiko tarpas ir ką mes matom, kad jeigu jus domina projektai, geras būdas jau galima dabar iš karto pradėti ruoštis ir kitam programavimo periodui, žiūrėti, rinktis partnerius, galiausiai dalyvauti siūlomose, platformos veiklose ir taip pasiruošti ateinančiam programos, periodui ir aktyviam įsitraukimui į projektus. Jau kalbėjom apie tai, kad, Interreg Europe programa, finansuoja, 262 projektus ir projektuose, dalyvauja organizacijos, kurios, stebi, identifikuoja gerąsias praktikas, kiekvienam projekte yra ir rezultatai. Dėl to, Interreg Europe programa yra sukūrusi tokį gal unikalią, sistemą, kuri padeda viešojo sektoriaus organizacijom gerinti savo, gebėjimus, dalyvaujant, bendradarbiaujant, su kitais. Tai visa tai, ką projektai sukuria,
mūsų platformos, paslaugos, jos iš tikrųjų nėra taip, kad projektas kažką daro ir viskas yra slapta, bet tai yra atvira visiems ir tiems, kurie nedalyvauja projektuose. Em, Ir dabar iš tikrųjų aš norėčiau šiek tiek sustoti, nes pasakojau apie save. Taip pat mes žinom iš jūsų registracijos formos, kad dalis dalyvių, kurie yra čia, dalyvauja jau mūsų projektuose, kiti, kurie nedalyvauja ir domisi. Ir aš norėčiau jūsų paprašyti pagalvoti ir užsirašyti sau, su kokia problema yra pati didžiausia, su kuria susiduria jūsų regionas, jūsų institucija, kurią jūs ieškote sprendimų. Ar klausimas mano aiškus? Kokia yra problematika, kuria jūs domina rasti sprendimų? Tai tiesiog užsirašykit ant lapelio. Iškart įspėju ar pasakau, kad, žinau, visada būna baisu, neprašysiu aš pasidalinti viešai, nebent jūs norėtumėte, tie, kas nori, galite parašyti mums su Antuanu ir į mūsų chatą, bet jeigu to nenori daryti, tai neprivaloma. Bet mums būtų šiaip smagu, kad jūs pagalvotumėt, kokia yra problematika, kokius sprendimus ieškot, nes toliau kalbėdami ir pristatydami mes savo programą, kartu pažiūrėsim, kaip mes galim jums padėti atrasti sprendimus į problemą ar iššūkius, su kuriuo susiduria jūsų regionas ar institucija. Kaip Marija Dollard iš Kilkenny County Council iš Airijos parašė, kad politikos platforma, tai yra Interreg Europe programos platforma, tai jai bent jau padėjo atrasti unikalius sprendimus į iššūkius, su kuriuo susiduria jų regionas. Ir taip mes pažiūrėsime, kaip tai yra daroma. Mūsų platformos pagrindiniai gal tokie, kas galėtų apibūdinti, tai jos veiklose gali dalyvauti visi, kurie domisi regioninę politiką. Ji padeda išplėsti žinias, išplėsti kontaktus ir galima gauti nemokamą ekspertų pagalbą. Ir tai yra, ką mes iš tikrųjų pristatom, tai yra regioninės politikos sprendimai, kurie yra atviri visiems Europos regionams dalyvaujanties programą. Kuo yra unikali mūsų gal siūloma mūsų platforma, nes yra panašios terminologijos ir kitose ES programuose, kur jūs irgi girdėsit ir peer reviews, ir ekspertai, kurie padeda, tai iš tikrųjų daro ir European Urban Initiative, ir Urbact programa. Interreg Europe programos unikalumas yra tas, kad su mumis dirba nuolatinė ekspertų komanda ir jie jau dirba daug metų, daugelis jų dirba daugiau apie 10 metų kartu su mumis. Tai iš tikrųjų yra stabili komanda, kuri dirba, jų paslaugos yra nemokamos ir prieinamos bet kada, net ir naktį galit parašyti mums laišką. Ir tai yra unikalumas tas, kad tai nėra, kai yra kažkokia tematika, kiekvieną kartą formuojama nauja ekspertų komanda, yra jau daug sukauptas didelis žinių bagažas ir ekspertai dirbdami su projektais iš tikrųjų mato, kas dedasi viename ar kitame regione ir greitai gali padėti surasti, ar tai reikalingus žmones, partnerius, ar rekomenduoti tam tikrus sprendimus. Tai apie tai mes ir kalbėsim toliau. Ir kas iš tikrųjų irgi yra unikalu tai, kad aš jūsų prieš tai klausiau,
kokia tema jūs domina. Ir dabar šitoje skaidrėje jūs galit matyti šiek tiek detaliau išdalintas temas, kurias Interreg Europe programa dengia. Ir aš manau, kad kiekvienas iš jūsų, iš viso to, ką jūs matot, atrasit, į kurią tematiką telpa jūsų problematika. O jeigu netelpa iš vienų tų penktų, tai gali tilpt tada į valdymo. Am, Politikos valdymo platforma siūlo tris paslaugas. Tai yra žinias ir mes padedam jum rasti tinkamus sprendimus, žmones, rasti institucijas, kurios galėtų jums padėti arba gal irgi susiduria su panašiais iššūkiais, nes Interreg Euro programoje mes tikim, kad yra kartais lengviau ir greičiau pasižiūrėti, ką kiti daro ir gauti įkvėpimą ir pritaikyt, negu viską pradėti daryti nuo nulio. Ypač, kai tai reikia padaryti greitai, galbūt yra ir limituoti finansiniai ištekliai. Ir trečia paslauga - tai yra ekspertų pagalba. Pirma, kalbėsim apie žinias ir kaip mūsų programa gali padėti jums rasti sprendimus. Tai kad tą padarytumėt, jums reikia keliauti į mūsų interneto svetainę, kur įvairiausių yra resursų ir juos jūs galite išrūšiuoti, išfiltruoti pagal temas ir raktinius žodžius. Taigi pažiūrėkim, kaip tai atrodo ir kokie yra tie praktiniai resursai. Mūsų interneto svetainė yra sritis, kur vadinasi Policy Solutions ir paspaudę ant šito lango jūs rasite daugiau negu 4000 gerųjų praktikų, policy rekomendacijų, politikos, taip pat įvairiausių straipsnių ir visus įrašus iš mūsų jau organizuotų webinarų. Jie irgi yra prieinami mūsų interneto svetainėje. Tai čia tiesiog besiruošdama seminarui aš pažiūrėjau, kokios yra, mes kalbėjom apie gerąsias praktikas, kiek tų gerųjų praktikų yra Lietuvoje. Ir jeigu mes iš tikrųjų žiūrime į Lietuvos žemėlapį, matom, kad jų yra net 78 ir galima labai gerai žiūrėti pagal tematiką. Ir čia yra naujausios gerosios praktikos, kurios yra įvestos į duomenų bazę iš organizacijų dalyvaujančių Interreg Europe projektuose šiame programavimo periode. Tai tas žiūrint giliau į gerąsias praktikas, jūs rasit aprašymą, jūs rasit eksperto nuomonę, kuri aprašo, kodėl šita geroji praktika yra gera ir kodėl ją reikia galbūt, kuo jinai yra ypatinga. Taip pat yra visada nurodyti ir kokių resursų reikia, kuo įrodyti, kodėl jinai buvo sėkminga ir taip pat informacija, jeigu jūs norite daugiau sužinoti apie gauti detalią informaciją apie gerąją praktiką. Ir kas irgi yra labai naudinga, tai yra ir kontaktai organizacijos ir žmogaus, kuris gali suteikti daugiau informacijos. Tai čia mes iš tikrųjų pažiūrėjom į vieną iš gerųjų praktikų, kuri yra iš Lietuvos, bet jeigu jūs domina kažkokia speciali tematika, jūs tiesiog nustatę filtrus, galite taip išfiltruoti ir peržiūrėti, kokios gerosios praktikos egzistuoja Interreg Europe programui ir lengvai susisiekti su tais, kurie už tas gerąsias praktikas yra atsakingi. Jeigu kontaktai yra prieinami tik tai tiems, nes mes juos irgi apsaugom, tik tai tiems, kurie užsiregistruoja į Interreg Europe programos bendruomenę. Taigi,
Jau peržiūrėjom mes pavyzdį iš Lietuvos ir jūs matėt, kaip atrodo visos sudedamosios dalys. Ir čia galim mes pažiūrėti, kiek tų gerųjų praktikų yra įvairiose šalyse, kurios dengia Interreg Europe programa. Ir svarbiausia gal, ar įdomu yra tai, kad tos gerosios praktikos, kurias identifikuoja mūsų projektų partneriai, tai tas visas praktikas peržiūri platformos ekspertai ir patvirtina, kad jos iš tiesų yra vertos dėmesio. Ir patogu viešojo sektoriaus institucijos yra tai, kad galima lengvai susirast papildomą informaciją ir reikiamus kontaktus. Ir dabar mes kartu pažiūrėsim, kaip iš tikrųjų vyksta tas ieškojimas praktikų, gerųjų praktikų, kaip jūs matot, kolegė, kuri ruošia šitą video, pasirinko tam tikrus filtrus ir lengvai išfiltruoja ir tada galima ir toliau filtruoti, žiūrėti pagal šalį, pagal regioną, pagal detalesnę informaciją ir tie rezultatai iškart pasirodo apačioje. Lygiai taip pat ieškoti sprendimų galim ne tik peržiūrėjus gerųjų praktikų duomenų bazę, bet ir įvedus, naudojant tuos pačius filtrus, peržiūrint, kokius policy brief yra sukūrę, parašę mūsų ekspertai. Nes ekspertai, koks yra galbūt privalumas, jeigu yra tam tikra tema, kuri jūs domina, tai ekspertai analizuoja tam tikrose srityse esančias gerąsias praktikas, projektus ir paruošia konsoliduotą informaciją, kur iš tikrųjų labai greit galima pažiūrėti, kokios yra tendencijos vienoje ar kitoje srityje. Taip pat ekspertai mūsų ruošia ir skelbia įvairius straipsnius, kurie yra talpinami internetinėje svetainėje. Ir kaip jau minėjau, Interreg Europe programa organizuoja daug renginių ir webinarų, tai visus šitus resursus galima rasti mūsų programos internetinėje svetainėje. Taip, žiūriu, ar yra klausimų. Klausimų nėra. Jeigu yra kažkokių klausimų, kas jums neaišku, ar kažką norėtumėt klausti, tai iškart galite irgi rašyti mums į chatą. Mes toliau tada keliausime su programos pristatymu. Antra paslauga, kurią teikia Interreg Europe platforma, tai yra žmonės, tai yra mūsų bendruomenė. Kuo yra ypatinga mūsų programa, kad, kaip jau mes minėjome, yra daug organizacijų dalyvaujančių mūsų projektuose, kitose renginiuose ir programa turi didelę duomenų bazę, kur galima susitikti panašiai mąstančius, panašių iššūkių turinčius žmones. Tai šiuo metu Interreg Europe programoje yra 23 000 narių užsiregistravusių, kurie atstovauja 16,5 tūkstančio organizacijų. Ir tai yra labai galinga bendruomenė. Galinga bendruomenė, gal ir ypatinga bendruomenė, tą mes labai jaučiam savo renginiuose, kad tai yra tokia bendruomenė, kuri nori bendradarbiauti, kuri yra atvira ir kuri mielai dalinasi savo patirtimi ir yra atvira pasikeitimams. Ir tai gali būti puiki galimybė, jeigu dirbant lokaliu aspektu iš tikrųjų, bet ieškote sprendimų kažkur kitur, pridėti to gal
europinio prieskonio jūsų kasdieniniam darbui. Ir čia jūs matote ant skaidrės, kaip atrodo interneto mūsų svetainėje, yra lengva rasti ir narius, kiekvienas iš jų turi savo kortelę, taip pat matyti, kokie yra renginiai, kokius renginius mes organizuojam. Tai yra, vėlgi, kitos organizacijos gal irgi turi bendruomenių, labai populiaru yra sakyti, ai, užsiregistruokit ir štai čia jau dar viena internetinė bendruomenė. Interreg Euro bendruomenė yra ypatinga tuo, kad tai yra aktyvi bendruomenė, yra nuolatos organizuojami tematiniai renginiai, kuriuos ruošia ir pristato mūsų tematiniai ekspertai. Ir tai yra bendruomenė, kurioje aktyviai keičiamasi žiniomis. Am, labai kviečiam visus į mūsų tematinius renginius. Mes kiekvieną mėnesį organizuojam webinarus ir tie tematiniai renginiai ir kartais 2 kartus per metus organizuojam taip pat tematinius renginius, kurie vyksta ir realiai. Ir realiai tada, kurie daugiausia šitie renginiai yra skirti jau dalyvaujantiems projektuose, tačiau į juos gali prisijungti ir tie, kurie nedalyvauja projektuose, bet juos domina būtent tų seminarų tematika. Praėjusią savaitę, pavyzdžiui, vyko renginys Amsterdame, kur buvo net 3 tematiniai renginiai. Ir tikrai buvo labai įdomu, nes tuose renginiuose ne tik tu matai žmones, kurie dirba tavo srityje, bet visada juose yra aplankomos ir vietos institucijos ir susipažįstama su realiais pavyzdžiais. Man pačiai teko sekti tematinio seminaro apie socialinę ekonomiką, tai mes Amsterdame žiūrėjom, kokios yra priemonės įvairiose ES šalyse, kaip skatinamos socialinės įmonės, socialinis verslas. Ir Amsterdame mes aplankėm net 2 įmonės. Viena buvo susijusi su atliekų perdirbimu, o kita su dviračių remontu, kur galima buvo pamatyti ir praktinius pavyzdžius ir susipažinti, kaip viskas veikia praktikoje Amsterdame. Taip. Taip pat, be tokių gal įdomesnių renginių, tai kadangi programa dabar yra išsiplėtusi į ES kandidatės šalis, tai toms šalims yra organizuojami specialūs renginiai skirti padėti jiems geriau integruotis sparčiau integruotis į ES, jeigu jie nori gauti greitai ir efektyviai žinių tam tikroje srityje. Ir dažniausiai šie renginiai yra skirti vietos institucijoms, bet kuo tai gali būti įdomu jums, kad ekspertai, kurie atkeliauja, nes kiekvienas iš mūsų yra ekspertas, yra kviečiami iš kitų šalių. Ir taip pat mūsų platforma organizuoja kartais ir diskusijas tam tikromis temomis. Tai čia iš tikrųjų būtų svarbiausia sekti mūsų programos puslapyje, kokie yra renginiai. Be to, jeigu jūs esate užsiregistravę į mūsų bendruomenę ir mūsų naujienlaikraštį, tai tada iš tiesų nereikia kiekvieną kartą žiūrėti, kas naujo yra paskelbta, bet kiekvieną mėnesį tada visos naujienos pasieks jūs tiesiai elektroniniu paštu. Tai tokios buvo pirmos 2 mūsų platformos paslaugos. Mes kalbėjom apie duomenų arba kaip pasinaudoti mūsų interneto puslapiu ir rasti tuos sprendimus į jūsų problematiką. Taip pat kalbėjom, kaip Interreg Europe bendruomenė
kontaktai, renginiai taip pat gali jums padėti ar būti naudingi. Ir dabar mes kalbėsim apie trečią mūsų paslaugą, tai yra apie ekspertų. Apie ekspertus ir ekspertų paslaugą. Ir čia aš norėčiau perduoti žodį savo kolegai Antuanui, o jums užduodu mažą užduotį pagalvoti, kuris iš ekspertų paslaugų geriausiai iš tikrųjų, galbūt geriausiai tiktų jums. Tai Antuanai, Antuanas yra šalia manęs. Žodis tau. Antoine, it's now your turn to present the expert services. Labas rytas to everybody. I'm afraid that as far as my Lithuanian will go for today, so it's been a bit difficult to follow everything that Irma has been saying, but I'm sure she presented you with very interesting information when it comes to our first two services, access to knowledge and access to people. Now, what I would like to introduce to you is our last service. I don't know, should we take a break for question now or we take it after, before I dive in? We don't have any questions so far, so I think we could continue and then to see if there are other questions. Excellent. So, good morning again. And today I'm teaming up on not only with Irma, but also with Justina Jakštienė to introduce you to the core of the mission of the Policy Learning Service platform, which are our expert support services. So we are sharing a presentation with Irma with the clicker and one presentation for two computers, so it might take a few seconds to update. So as you can see here from this slide, the expert support services, we have three main services which are really dedicated to your own need. The first one is the policy help desk, second one is matchmaking session, and the last one is a peer review. I'd like to focus a little more on the last one, but first let me introduce you to the first two. So the first one, policy help desk, it's pretty straightforward. It's quite self-evident. I think Irma has been presenting to you all of the resources that the policy learning platform has to offer. However, if you want to have everything on the topic you're working on, for example, let's say you're working on policies to fight flooding or drought or climate change solution in your municipality, in your region, and you don't have the time or you don't so comfortable with the website, you can write directly to us. So here you can see on the slide what it looks like. We simply need your name and the thing you're looking for. So my name is Aiste. I'm interested in climate change solutions. What are the resources of the program when it comes to this? And within a day or two, you will be returned with an email from one of our experts with everything that the program has to offer when it comes to this. It can be a policy brief, it can be the recording of a webinar, it can be good practices, it can also be people that you might be interested in connecting with. So that's the policy help desk. And then we have the matchmaking and the peer review. For both of these services, the principle is pretty much the same. It's just the format that varies. The principle is the following. You are a municipality, you are a regional authority, you're a national ministry, and you're facing with a policy challenge. You want to improve your smart specialization strategy, you want to increase active mobility, you want to help young people in your region to access the job market, and you would like some input from peers from across Europe. So as we often say in Interreg Europe, there are a lot of issues, but there are as many solutions. So you don't need to start from the very beginning, and you can directly use people who have gone through all of these steps and who have good practices to share with you.
And this is what the matchmaking and the peer reviews are about. You write to us with your policy challenge, and once we have your request, we identify from our community of 20,000 policymakers across Europe, so it's quite a big and a large community, people a bit like you in other regions of Europe who have been faced with the very same challenge and who have provided solutions. So what we will do is we will put you all together in a room, on site, online, depending, and during 2 hours for the matchmaking or 2 days for the peer review, they will be able not only to present what they have been doing in their own regions, but also co-create with you recommendations that make sense directly in your own policy context. So let me give you first an example. Give it a second. There you go. So last year in Vilnius, we actually had a matchmaking for an Italian region. So it was hosted at the Lithuanian Innovation Center. And as you can see, we had different peers. We had 3 peers, including Lithuanian one from the Lithuanian Innovation Center. And together we tried to support the Umbria region from Italy, who wanted to improve their public services through the use of AI. So for 2 hours, we teamed up and we presented a few good practices from Lithuania, from Ireland, from Poland, and we came up with a set of recommendations. I have listed 3 here on this slide, but there is a full report which is available. So if you're interested in the topic, you can also check it. And then we have the big one, the peer review, as we call it. Like I said, it's the same principle, it's just the format that varies a little more. Instead of 2 or 3 peers, you have 6, 7, sometimes 8. It lasts for 2 days, 2 full days, and you also have, as the beneficiary, the chance to involve your stakeholders. So I'd like to guide you through different steps of the process, because I think it's worth highlighting each of them as they are quite useful. It all starts at the application. And here I also speak under the control of Justina. So if you want to complement with something I say, Justina, feel free, as you have been involved in one of the peer review as a peer. But from our perspective, first of all, it's important that to start the process within an application. So who says application says also application form. However, don't be scared. This is a very extremely simple and straightforward. It's 3 pages. We can support you in filling it out. So this is something which is almost a formality. What is important for us is that you explain your policy need and what you expect from this peer review. You submit it online through the Interreg Europe website. And once it is approved, we can move to the step 2. In my opinion, step 2 is one of the most important one of the whole process, because the peer review only lasts for 2 days. So we really have to make the most out of these 2 days. And to do that, we have to be as prepared as possible. And this is why we ask the beneficiary of the peer review, so your regent, for example, to draft what we call a background paper, which is a document about 10 pages where you really dig into the details of what is your policy challenge, what is your local context, to make sure that when we recruit peers, we have all of the information necessary to really target people that are really going to make a difference during the 2 days. So once we have this background paper, we launch a call for peers and we receive applications from our community. We screen them and we select the most promising one. We also share them with you to make sure that you have a say in validating the people you want to be there and to advise you during the peer review. And once these 6 or 7 people have been validated,
together, we brief them. It's important that they're fully briefed, that they fully understand your local context, to make sure that when they arrive in Lithuania to support you, they know exactly what you're looking for and how they can support you. So once this is done, we'll go to Lithuania, to your premises, to your organization, and the peer review starts. So 2 days. Usually the first day is about presentations. So you start with a short presentation introducing your context. Shouldn't be too long because everybody more or less know about it. But what is also important is that you're not alone. You have your own stakeholders present. And this is something which is very important for us, as they're key players in the policy you are addressing. So first day is about presentations, where everybody presents their good practices coming from their region, but also bad practices, to also show you the mistakes that they made that you should not repeat. And then on the second day starts what we call the co-creation process, which is basically drawing on the lessons and the practices from the first day. How do we draft recommendations with you, with our peers, with our thematic experts, to make sure that they will have an impact and they can make a difference? And that's the second day, and then we present the recommendations to your own stakeholders in the afternoon. If you want to have some publicity, some media coverage, this is something we also can take care of to make sure that you have an extra visibility. The peer review is over, but we move to the last step, which is also important because we don't want to come to your region, hear all the recommendations, bye-bye, and we never talk to each other again. It's important for us that the lessons drawn from these 2 days have been taken up. And we also check with you in the last phase what has been implemented, what has worked, what is still challenging a few months after the peer review. And based on this, we can provide a few follow-up options, so online meeting or an actual study visit at one of the peers' location. So I spent a bit of time on this slide, but I think it is important for you to have this all visibility on the process. Now, as you can see, this is a service which has proven extremely popular over the last years. We also see a big increase in the number of requests we are receiving. So we have covered almost all of our partner states countries. I cannot help but notice that Lithuania is still a blank on the map. So if you want to be the first one, do not hesitate. Like I said, it's really easy and we are here to support you throughout the process. A few additional informations when it comes to the peer review. I'm sorry, we're having a little bit of delay when it comes to changing slides. Important precisions. Who can apply for a peer review? Well, we always say public authority. The important factor for us is that it should be an institution who has been who is in charge of a policy instrument, of a policy, and this is why we really focus on public authorities. It doesn't have to be regional, it doesn't have to be municipal, it doesn't have to be national, but it can be at all of the different levels. Also, priority is given to organizations which are not in Interreg Europe project, since we consider that these already receive some support from the project. However, it's still possible for an organization involved in a project to request a peer review, but on a different topic. Some also very useful information when it comes to the finances. Who takes care of what? Well, basically, we can take care of everything. What we request usually is a room to have the meeting for the 2 days, and that's about it. We take care of the catering, we take care of the local transportation if there is a need for a study visit, for example.
if there is a need for interpretation, we see that this is sometimes the case. Either you, the beneficiary, is not so fluent in English, or your stakeholders are also not so comfortable. Well, we also provide interpretation. Of course, we take care of the travel accommodation cost of the peers to make sure that they can come and stay in Lithuania. And if their organization requests it, we also provide a flat daily allowance. Again, an example quite recent, we had last month in Gdansk, who wanted to improve their policy when it comes to mental health and bringing people into the labor market. We had 5 peers, including Justina, who is here and maybe will share in a minute some of her impression about this peer review. Again, a few recommendations listed here, but there's a full report available on our website if you are interested to check. So what is stopping you from requesting your own? This is a bit what the application form looks like. You can see that there are 6 sections, which are extremely simple. About you, the policy you are addressing, what you're looking for, and when you expect the peer review to take place. There is no call, so it's open 24/7. And if you have some questions about the application, we can even support you filling the application form. So we try to make it as easy and as simple for you as possible. I'd like to give a little bit of visibility on our latest brochure, which we recently published about the peer review. It's extremely comprehensive. We have testimonies from beneficiaries, from peers, from experts. I encourage you to scan the QR code as well, as you will find all of this information on our website or directly through this QR code. And yeah, a little video maybe to make it even more tangible to you. Let's give it a shot. It's about 2 minutes. Normally you should As a have the sound. policymaker, you often have problems, and you are often looking for new solutions to respond to these challenges that you face in your region. But finding solutions isn't always easy. The Interreg Europe peer review service is perhaps the solution that you are looking for today. Peer reviews are a tool designed to deliver new policy perspectives to your particular region and your particular policy challenge. A peer review can normally take place within 6 months from start to finish. How is this possible? To get started, get in touch with the Policy Learning Platform team, and they can talk you through the application process and the engagement with your innovation stakeholders. The first step is to work with your thematic expert to find relevant peers that have the experience and knowledge to help you on this journey of a peer review. A peer review will last 2 days. Day 1 is about listening and sharing with your innovation stakeholders, with the peers, making sure everybody understands your policy challenge. Day 2, we encourage you to invite a cross-section of innovation stakeholders, senior policymakers, and even politicians to come and listen to the messages that international peers are sharing with you, demonstrating how other regions have found solutions to similar challenges that you currently face. But you know what? The best thing is to hear from peers and host regions that have already worked with the Policy Learning Platform team to deliver peer reviews. If you have a question and you know what answers you are looking for, within peer review you will get it, you will get the answer. It's very useful to see different point of views and be introduced to new solutions that other peers have found. I will strongly recommend to apply for this peer review in order to understand the challenges and to learn from peers. So if you want to advance quickly to addressing a key policy challenge for your region, don't hesitate to reach out to the Policy Learning Platform, request a peer review, and we can work and tailor solutions that are perfectly aligned with your policy objectives. Brilliant.
So the person you saw is Mark, is one of our experts. And before I start exchanging with Justyna about her experience of the peer review, let me introduce you very briefly to what is coming next when it comes to our activities. Irma already mentioned the webinar series we will be having on energy communities. This week and the next, we usually have these two. It's about an hour and a half, and we present good practices coming from our communities. And on beginning of December, we'll have a capacity building event in Montenegro to talk about digitalization and how to make interoperability more efficient in this country. So, unless yes, excellent. So this is how you keep in touch with the program, but what I would like to remind you is this beautiful picture of beautiful people that Irma introduced you earlier. These are the faces behind the program. This is us. So yes, these are the links to follow, but don't hesitate to write to us, to call us. You have our contacts on the website. And if you're looking for really personalized feedback, don't hesitate to give us a call or an email. Now, I'd like to come back to one of the sentences you heard from Mark in the video. He said one of the best thing is to hear directly from people who have experienced our activities, and in this case, the peer review. And this is why I'm extremely happy to welcome today with me Justyna Jakštienė, who is the former Vice Minister for Social Security and Labor. But she's also one of our former peers, as she participated last month in a peer review in Gdansk. Justyna, labas rytas. Thank you so much for joining us. How are you doing? Good morning, everyone. Labas rytas, mėly kolegos. I'm really happy participating in this event and as well in peer review format. And I'm really happy to share my insights and experience. And I would like to strengthen the Lithuanian authorities, how to say, I would like to wish for them to participate more and more and use this tool, because it's really worthful for policy making and policy formation, not only in municipal level, not only in the regional level. It could be used very well in governmental level, setting reforms and solving the different challenges. So I can share the experience that I had a possibility to go through. But maybe in Lithuanian or in English? Absolutely. I think you have to be the most comfortable. Maybe for our audience, it would be even better in Lithuanian. I will be struggling a bit, but I'm sure I have some support to assist me. Maybe you can describe in a few words the experience you have and the peer review you attended in Gdansk. Okay, so we'll just switch. Tai, mėly kolegos, galbūt aš pereinu į lietuvių kalbą ir tikrai gal turėsite klausimų ir daugiau ir išsamiau pristatysiu. Tai, na, tikrai teko išskirtinę galimybę būti ekspertė ir dalyvauti, jau kaip buvo paminėta, Gdanske organizuotame renginyje. Inicijavo Pamario vaivadija, arba kitaip Pomorski Voivodship, kaip čia tarėsi. Bet iš esmės pats regionas inicijavo labai rimtą klausimą, kuris galėtų būti sprendžiamas iš esmės net valstybės lygiu. Tai būtent kaip stiprinti pagalbos sistemas jauniems žmonėms, patiriantiems psichikos sveikatos sunkumų ir įsiliejant į darbo rinką ir galų galiai išliekant darbo rinkoje. Ir ši tema yra svarbi ne tik to vieno regiono kontekste, tai iš esmės bet kokios valstybės labai aktuali tema šiandien. Pačiam renginyje dalyvavo keli ES šalių ekspertai, kaip ir buvo paminėta, ir Norvegijos, ir Ispanijos,
kolegos, ir mes kartu visi ieškojom tam tikrų praktinių sprendimų, dalėjome savo patirtimi, kūrėme rekomendacijas regionui, formavome, pirmiausia įsiklausant į tą problematiką, kuri yra pačiam regione. Ir labiau fokusuojantis ne tik tai, ką mes galime pasiūlyti, bet ir pasižiūrint, kokios yra bendros problemos, kokie bendri iššūkiai. Ir kaip mes galėtumėm iš tikrųjų kartu formuoti ne tik regionui svarbes priemonės, bet matyt, kad parsivežti į savo šalis kartu išmokus galbūt, ką mes galime pritaikyti ir savo valstybėse. Tai tikrai ta patirtis buvo labai svarbi, įdomi ir aš dar kartą įsitikinau, kad Lietuvai tikrai būtina panaudoti šį peer review įrankį irgi formuojant įvairias politikas. So I should go to maybe all the questions in general, how we organize. I think it would be nice to also share your journey from the first step to the end of the peer review. Like, how did it all start? You were contacted to be a peer. How did you make sure that also during the peer review you were really making sure to support the beneficiary? What was your experience? Taip, kalbant apie nuo kaip viskas prasidėjo, gal aš kalbėsiu labiau ir apie tą, kas paskatino ir kodėl aš žengiau tokį žingsnį. Tai, pirmiausia, aišku, mes eilę metų praeitoje vyriausybėje būtent dirbom su darbo rinkos įtraukties politikomis, su pažeidžiamomis grupėmis. Ir čia irgi, jeigu pamenat, buvo socialinių įmonių reforma, buvo užimtumo reforma ir mes irgi šituose klausimuose tikrai buvome įsigilinę. Be abejonės, tai buvo sprendžiamos Lietuvos problemos ir tos konkrečios įžvalgos iš tam tikrų Lietuvos reformų, manau, kad buvo tikrai irgi naudingos. Kitas aspektas tai yra eilės politikų derinimas, kas irgi labai aktualu, nes psichikos sveikata ir darbo rinka tai yra grupė politikų, tai yra ir sveikatos, ir švietimo, ir regioninės plėtros, socialinės, aišku, srities politikos, tai jų suderinamumas ir duoda tą geriausią rezultatą. Tai čia jeigu žiūrint regionų lygių ar savivaldos lygių, vis tiek dermė labai svarbi. O kelias, tas peer eksperto formatas, iš tikrųjų man pačiai buvo labai netikėtas, nes jau pabaigus politinę, sakykime, savo rolę, būnant viceministrės pareigose, įsitraukiau į kitą projektą, Interrego projektą kaip ekspertė ir čia irgi kaip ekspertė užsiregistravau Interreg Europe platformoje, kur būtent irgi kviečiu visus labai registruotis ir žiūrėti, skaityti, kokios yra politikos rekomendacijos, kokios kitų šalių patirtis. Mes čia tikrai galim labai daug ko pasisemti ir neišradinėti kažkokių naujų sprendimų, nes jie didžiąją dalimi jau irgi yra išrasti. Ir kaip ekspertė šio platformoje tikrai daug gilinu, iki šiol skaitau, iki šiol įvairiuose tiek socialinės politikos, tiek kitose klausimuose randu daug atsakymų. Ir šioje platformoje irgi skelbiami kartais kvietimai ekspertams dalyvauti tam tikrose peer review formatuose. Ir šitas Pamario, būtent regiono, Lenkijos Pamario regiono kvietimas tikrai mane sudomino, nes labai sukoreliavo su mano veiklos sritimi ir su mano patirtimi ir galų gale nuoširdžiai tikiu, kad jaunimo psichikos sveikatos problemos jos yra šiandien labai aktualios, aktualumas be galo auga ir ta tema jinai tikrai aktuali bet kokiai valstybei. Ir pateikiau savo kandidatūrą, su manim susisiekė Interreg Europe komanda, pateikė iš esmės ir daugiau informacijos ir galų gale turėjome ir susitikimus aptariant, kokie yra lūkesčiai, koks yra procesas. Ir mes įsijungiam į bendrą veiklą ir aš ir anksčiau eilę metų dar turėdavau irgi konsultacinio darbo patirties, dalyvaudavau įvairiose misijose, bet šis peer review formatas jis yra, sakyčiau, net gerokai naudingesnis, nes mes realiai dirbam, formuojam rekomendacijas, tai nėra tik tai patirties perdavimas, bet iš esmės tai yra įsigilinimas į tos šalies, to regiono, tos savivaldybės, galbūt tą konkrečią situaciją, įsigilinamas į kokie yra statistiniai skaičiai, kokios yra kryptis ir kokie yra trendai situacijai.
Na ir čia iš esmės labai svarbu tas toksai įsitraukimas ir įsiklausimas į tą problemą, kurią mes susirinkome spręsti, be abejonės dalinimasis patirtimis. Ir tai irgi labai svarbu, nes vyksta mokymosi procesas tarp pačių valstybių, tarp pačių ekspertų ir tas toksai mes padedam, bet tuo pačiu labai daug ką ir išmokstam. Ką norėjau irgi labai ir pasakyti ir padėkoti, visas procesas yra organizuojamas Interrego komandos labai profesionaliai, labai tikrai struktūruotai, labai sklandžiai, kaip ir buvo pristatyta, pirma diena yra pasidalinimas patirtimi, antra diena jau konkrečių tikrai rekomendacijų formavimas ir tas tikrasis brainstormas, kaip galėtų geriau visas poreikis būti išpildytas. Na ir aš sakyčiau, tas bendra kūrybos procesas irgi buvo labai įdomus ir įtraukiantis ir man netgi ir pačiai dabar įdomu, kaipgi toliau regionas juda su rekomendacijomis, kaip jie sekasi įgyvendinti, su kokiais iššūkiais susiduria. Ir na, iš to vėlgi galim pasimokyti, jeigu mes Lietuvoje irgi judam tais pačiais procesais, matyt, kad iššūkiai yra ir bus tie patys. Tai tikrai buvo labai naudinga, bet ir aš tikiuosi, kad pasitarnavau su Lietuvos patirtimi ir irgi naudingai. So I picked up experts, I picked up recommendations. So I think what you were sharing is also an important part. I understand extremely limited, but what I would like to highlight also is that in this peer review, there is you, there are your stakeholders. We also have the peers from all across Europe, but we also have our own staff from the Policy Learning Platform, our staff of thematic experts who are really here to moderate and frame the discussion and to make sure that it's not simply a PowerPoint or a presentation from a peer, but they are trying to take this and transform it together with you, together with the peers, into recommendations that really make sense in your context. Maybe very briefly, Justyna, it's sometimes interesting to see feedbacks from the peers as they're always called and there to contribute, but they also get something out of it. More personally, following these 2 days in Poland, did you bring anything home from this peer review process for your work or for your current organization? Okay, yes. Pačios įžvalgos, kurias irgi parsivežiau ir toliau planuoju dalintis tiek su valstybinėmis nevyriausybinėmis organizacijomis ir ministerijomis, kad iš esmės, kaip jau ir minėjau, kad ta problema, psichikos sveikatos problema ir dalyvavimas darbo rinkoje yra iš esmės universali pati problema kaip tokia ir gilėjanti, ir jaunėjanti ypatingai. Na ir kas yra labai svarbu, skiriasi tik šalis, buvo Norvegijos kolegė, Ispanijos kolegė, Slovenijos kolegė, taip pat mes girdėjome Lenkijos kolegų irgi tą situacijos apibrėžimą. Mes daug kalbėjome būtent toje temoje apie stigmatizaciją ir kaip psichikos sveikatos klausimai yra stigmatizuojami visuomenėje ir kaip pats jaunimas, pats žmogus stigmatizuoja pats save. Tai mes galima sakyti, nuėjome į tokį gilų supratimą problemos ir iš to grynai atsispyrėme, kaip visą tai galėtų spręsti. Čia toks galėjo būti netgi analitinis aspektas, kai mes gilinamės į pačią priežastį ir toliau judame su priežasčių šalinimu. Toliau, tas platesnis supratimas apie apskritai jaunimo politikos svarbą žiūrint į priekį, jisai irgi turbūt tas supratimas išsiplėtė gerokai plačiau ir realiai mes matome, kad visoje ES iššūkiai darbo rinkoje yra daugiau mažiau panašus. Na ir tas tarpsektorinis bendradarbiavimas tarp sveikatos, švietimo, užimtumo tarnybų ir kas man buvo labai įdomu ir džiaugiausi nuoširdžiai, kad klausimą regione, Pomoyski Voivodeship, tas klausimas regione, psichikos sveikatos ir atėjimo į darbo rinkoje ir išlikimo darbo rinkoje būtent keliamas buvo ne tiek pačios administracijos, bet pačių psichiatrų, pačių gydytojų, pačių žmonių, kurie iš tikrųjų yra arčiausia to jaunimo ir sprendžia jaunimo problemas. Tai man irgi gerai labai nuskambėjo, kad
na, ta sveikatos sistema kartu su socialinės apsaugos sistema, jos labai yra susijusios ir mes daug diskutavom ir apie vietas ligoninėse, apie vietų plėtrą, apie iš tikrųjų, kaip galima būtų ir kitaip pasižiūrėti į klausimą. Tai tas tarpsektorinis aspektas, tai irgi turbūt labai ką galime ir Lietuvoje pritaikyti. Na ir tas, sakykime, kas irgi dar užsiakcentavo peer review formate, tarptautinio mokymosi, sakykime, tas efektyvumas yra be galo aukštas ir būtent politikos, viešosios politikos įgyvendinime tai yra be galo efektyvu ir tikrai labai kviečiu naudoti šiuo formatu, nes jisai yra būtent ekspertų pagalba galima gilintis į tą labai konkrečią problemą. Tai aš irgi žiūrint į priekį, jau irgi turiu mintyje eilę temų, kurioje tikrai Lietuvoje reikia diskutuoti, dalintis kitų šalių patirtimi, galbūt įtraukti ir nevyriausybinės organizacijas. Tai iš tikrųjų parsivežiau eilę minčių ir eilę galbūt to tokio platesnio suvokimo, bet ir kaip Lietuvoje jau mano pačios iniciatyva galėtumėm tiek pasinaudoti rezultatais, bet ir plėsti šio formato panaudojimą toliau. Thank you, Justina. I see that we have plenty of questions in the chat, which is great. So I think we'll be closing this interview, but I want to close it with a challenge to you, Justina. If you had to convince our participants to apply for a peer review with one sentence, what would you tell them? I'll give you a few seconds to think about it, and maybe you can also tell me in English if it's one sentence as well. Yes, sure. I think that it is really powerful tool to solve the problem, but to go to the deepest cause of the problem and to see the coordination of policies even, and to see how the problem is solved or in the process of solution in other countries, and even sometimes shift the perception to the problem and see it even wider. And it's really important to understand that with this problem, we as Lithuania were not alone, and the region at least, or municipality, are not alone. And usually same problems in all the European Union are under challenge, and we are solving the same situation in different ways. So probably it is really important and interesting to see all the scope of the alternatives, what other countries are applying, and to understand what would suit best. So I encourage a lot because it's really useful and would help any region, any municipality, or any ministry in political challenges or reforms to find the best way and most efficient way for the country to move forward with the problem. Thank you. That was a very long sentence, but I think it was it was worth sharing to everybody. And I can only subscribe to what you say. And this is actually something I said a bit earlier today. Like, there are 1,000 problems in Europe, but there are also thousands of solutions. Well, we have to talk to each other. We have to connect. And the policy learning platform of the program Interreg Europe is there to do that. So thanks you so much, Justina, for sharing your expertise, for also coming to support us in Gdansk. It was good to have you. Maybe we'll see each other in the future. I see we have several questions from our participants. How should we take the questions? Irma? I think, Antoine, we will proceed as following. You presented the 3 services and we prepared a short survey. So we will ask a question to our participants to know what services they are interested in that are from all our experts can provide. So just let me launch a short poll in interest in policy platform services. So we will launch a short poll asking you all, you should see it now on the screen, of which policy platform services you are interested. Are you interested in knowledge, seeing what solutions the policy learning platform can offer? Are you interested to connect with people, or are you interested in expertise, or all of those services? Yeah, we can see everyone answering. Yes, okay. Okay.
People are very eager to Yes, see very all of them. active, and it's also time to move. And I'm also glad, labai džiaugiuosi, kad yra ir klausimai, kuriuos Antuanas tuoj pat atsakys. Ir taip pat mes irgi džiaugiamės, kad aktyviai dovitės Interreg Euro programos platformą. Ir matau, kad jau pusė dalyvių, kurie dalyvauja mūsų seminare, atsakė. Tai aš manau, kad mes galim pažiūrėti į rezultatus, nes dalis atsakė, o jeigu kiti miega, tikiuosi, kad mūsų klausimai juos atsakymai pažadins. Tai mes matom, kad jūs domitės ir žiniom, įdomu ir kontaktai, ir ekspertų paslaugos, ir visos paslaugos, kurias Interreg Euro platforma pristato, yra aktualios. Tai iš tikrųjų labai džiugu. Dabar atsakymai į klausimus. Antoine, we have several questions for you. One is related. You already talked about, there was a question from Salomea about the financing, and you explained in your slide how it works, what costs are covered and what are not. So maybe just to repeat, in case Sure. you are hosting a peer review, like what costs are on the host? So basically, I would say almost none. We take care of the travel cost of the participants. We take care of the catering. We take care of local transportation, interpretation if needed. Usually what we only ask is to have kind of a room of, let's say, 20 people with a computer, so we can actually host the peer review. So usually it's the beneficiary who provides the room. And then we also have a tradition that the first dinner on the first night is covered by the beneficiary. So we're talking usually 12, 15 people maximum. It's just your staff, the peers, and the policy learning platform. And why do we propose this is usually because it also show some gratitude from the host to the peers who have made the travel to Lithuania in this case. So I would say 95, 97% of it is out of your hands. We take care of everything. And even so, if there are some difficulties, we can be flexible. Okay. Tai manau dabar yra aišku, kad praktiškai jokių išlaidų nėra, ekspertų darbas yra nemokamas ir tik reikia pasirūpinti patalpų nuomą ir suorganizuoti vakarienę, jeigu organizacija tą gali padaryti. Second question, Antoine, we have for you is about organizations applying for the peer review, like how the peer finding process worked. When Justina was talking, she already explained to us that she saw a call published on our website and she applied to be an expert. But can you share a bit more details? Who is responsible of finding peers for a peer review? So usually it's the program which takes care of everything. We have the background paper I mentioned to make sure that we really understand your context and your policy challenge. So we will use this information to target people through a call for peers to make sure that the people we attract are people who are really relevant to you. So first instance, it's us. We take care of this. But first of all, you also have the opportunity and the possibility to propose some peers. You are working on the topic, you know some of the front runners in Europe, you say, oh, this organization in Spain is really one of the most advanced there. Or I see that this person from Poland is great and would be amazing to have during the 2 days. If you tell us this, we can also invite them directly. And last, in the application form, there is a section dedicated to peers. So if you have already some ideas, you can list them there. If you don't, no worry at all. The program takes care of this as well. Simply
once we have our list, you make the final decision. We come to you and we say, okay, these are the people we think would be extremely relevant for you. We have 10, we need 7. Which one would you like to have? Okay, thank you, Antoine, for clarifying this. We have another question from Yeva about the organizational status, because peer review service, like policy learning platform in general, is open to everyone, but peer review service is targeted to public institutions. And she's asking, could an organization, what is not itself a public authority, but whose main stakeholders is policy authority, can apply for a peer review? It's a question we get quite often, as we see that, yes, a policy is always about the policy responsible authorities, but there's a whole ecosystem around. We have a lot of different stakeholders, some of them more proactive and more motivated than others. So sometimes we receive expressions of interest from NGOs, from chambers of commerce, from universities, organizations who are not directly involved in managing the policy. And this is why it's very important, and something we insist on is that the organization who has to submit the official application has to be the policy responsible authority, so the public authority at the local, regional, national level. That doesn't mean that if you have a close relation as a university, as a chamber of commerce with your region, with your municipality, you have a meeting with us, with them, and you submit jointly the application. However, the name of the beneficiary, the official name of the beneficiary, has to be the municipality, the region, the ministry. Okay, thank you, Antoine, for this important clarification. I think now it's clear that it's a public authority has to be an official beneficiary for the peer review. And we have one more comment from Salomea saying that it would be very helpful if you could please share with us a brief guide on how peer review process step by step looks like, what are the first actions to be carried out, who should be addressed, contacted in the very beginning. So I think, I mean, I will simplify the question of Salomea, because we discussed about the peer review. I think you also showed, and I will show in my hands, the publication of the peer review, and where you can find practical examples, and also the list, which is very useful to see what peer reviews were happening, and also the scheme of the steps, what it follows. But Antoine, if today, let's say, I think after this webinar, there are many Lithuanian institutions motivated to apply for the peer review, what they should do? And the important message I would like to pass is that we are a European program, we are a policy learning platform of the Interreg Europe program, but we're also a team of people with faces, with voices behind. So I would really encourage you to get in touch with us. I'll paste my email in the chat, also my phone number. So I think it's the most usually it's the most efficient thing to have a conversation together to really see your situation, what you're looking for. That would be my first answer. If you don't have the time or the resource to have such a meeting, we have the policy help desk, which I mentioned, which is a good interface for you and the program. You type 1 line, 2 lines, your question, your request, and you get a fully fledged feedback. And finally, if you have questions specifically on the peer review, we have the section on our website, and I will paste the link in a moment in the chat to make sure that you have the overview. I mentioned earlier that the presentation will be shared. You have all of the links needed in the presentation. You have the QR code, but if you want to go further, if anything is not clear, give me a call, send me an email, and I'll be happy to support you.
Then Asta is asking you, what is the result should be after the peer review, report, or real implementation of action for which expert would come to the country? So in an ideal world, of course, real implementation on the ground. What we are all working for at the Interreg Europe program is to have policy change. Irma mentioned at the very beginning of her presentation, the purpose of the program is to improve local and regional policies. So it's not something easy. This is not something we unfortunately get every time because this is quite a comprehensive process which involves a lot of stakeholders. But we sometimes see that thanks to the peer review, direct effect of the peer review, the beneficiary, thanks to the peers and the team, managed to improve their policy. Now, when it comes to a little more concrete steps, sorry, I have the sun in my face, so that's a bit weird. But after the peer review and the last step, the follow-up step, usually, well, not usually, every time we ask the beneficiary for a report. So what is in the report? The peer review concludes with recommendations, usually quite comprehensive. So we expect the beneficiary to go through them, to analyze them, to share them with their stakeholders, and to get back to us after a week or two with the first analysis and a schedule. Which recommendations do you think will be the most easy to implement? We also have a schedule with short-term, mid-term, long-term, and kind of a calendar for you to map how you plan to implement them. So yes, there is a report where you really own the recommendations and to start putting them in practice, first step. And then second step, within usually a year, we give you a phone call. Hey, this is Antoine. We had the peer review last year. What happened? Where do you stand? Did you manage to improve your policy? Are some recommendations a little more challenging? And then we have a conversation. And if there's a need for some support, if there was one of the recommendations from one of the peers, which is extremely useful, but a bit hard to implement, we can offer the possibility to have a follow-up meeting with you, all the peers there, to really see in practice how they have put it. And this is also the opportunity for you to ask all of the questions, to keep in touch with the group, etc. So the peer review doesn't stop after the 2 days. There is a follow-up process to make sure as much as possible to have a policy change. Okay, I think now it's clear what are the short-term effects and long-term effects that the program would expect from the peer review. I think it's great indeed tool to the ones who are looking for the solutions and want to find those solutions quickly. Antoine, very often also we get the question because now, for example, if our Lithuanian event participants are motivated, let's say they come on our website, they submit their form and they request a peer review, like in the time, like when you think physically this peer review then could happen in Lithuania, like how long do you need to wait? Well, from the moment the peer review is approved, we are very cautious and we say between the moment it is approved and the 2 days where people are coming at your organization, we say usually 6 months. However, one thing I didn't mention, but one thing which is essential from the policy learning platform is our flexibility. We really try to adapt and to care to your own priorities. If you want to have stakeholders, we involve stakeholders. If you want to do it online, we do it online. If you want some peers more than others, we take care of this.
And this flexibility also goes when about the timing. So let's say you have an election coming, you want to have the peer review before or after. If there is a particular deadline for a call and you really need the input from the peer review before that, as much as possible from our availability, we try to accommodate your need, but usually it's no less than 3-4 months, to be very conservative, officially 6 months. Okay, I think now it's clear that what you promised, that's the reality, that it's really quick to get to the solutions in such a short time, because in comparison with the projects, when you start building the partnership, building your project, the process is much, much longer. I don't see any other questions. Nėra daugiau pas mus klausimų, kaip aš matau. Jeigu dar kažkas nori užduoti klausimą, tai iš tikrųjų mums liko keletas paskutinės minutės tą padaryti. Klausimų nėra, tada Antuanas pasidalino savo kontaktais, tai jeigu jūs kažkas domina iš ekspertų paslaugų, nedvejodami galite parašyti Antuanui laišką su jūsų idėja. Ir kaip iš tikrųjų supratot, kad ekspertų paslaugos yra nemokamos ir priklauso nuo to, ko jums reikia, kad tiesiog galite užduoti paprastą klausimą, galite iš tikrųjų prašyti ar užsisakyti paslaugą matchmaking, kur ekspertai randa jums kitose šalyse esančių kolegų ir online formas organizuoja susitikimą, o tiems, kurie nori eiti dar giliau, naudingas gali būti ir peer review, kur iš tikrųjų jau reikia didesnio pasiruošimo, tačiau ir efektas irgi yra daug didesnis. Taip, prieš baigiant mūsų webinarą, aš tuoj pasidalinsiu su jumis mūsų webinaro įvertinimo formą. Minutėlę. Paprašysim jūsų įvertinti mūsų webinarą. Turėtume dabar matyti klausimus savo ekrane. Tai mums visada padeda tobulint savo renginius. Tai labai ačiū tiems, kurie per keletą minučių atsakys į 4 trumpus klausimus. O užbaigiant, norėčiau padėkoti savo kolegoj Antuanui už išsamų pristatymą ekspertų paslaugų. Aš tikiuosi, kad jūs esat dabar daugiau žinot apie Interreg Europe programą ir matot, kuo jinai jums gali būti naudinga, ir noriu jūs paskatinti naudotis programos teikiamam paslaugom. Ir kaip matėt, gal jautėsi iš Justinos, labai ačiū jai už dalyvavimą ir pasidalinimą jos patirtį, kas gal jautėsi man pačiai iš jos kalbos ir kas jaučiasi iš Interreg Europe bendruomenės, kad vieną kartą kritęs į šitą tarptautinį puodą, matydamas, kiek daug gali gauti dalindamasis ir gauti taip pat iš kitų patarimų, tai yra tam tikra kaip ir liga ir virusas, kai norisi ir daugiau ir giliau dalyvauti. Tai aš tikiuosi, kad to nedidelio gal viruso net ir iš toli, iš Lylio, iš Prancūzijos, mums su Antuanu ir su Justina pavyko jums perduoti, ir mes su jumis susitiksim ir kituose Interreg Europe programos renginiuose, organizuojamos ir internetu, ir gyvai. Didelis renginys, kurį organizuos Interreg Europe programa, vyks kitais metais Kopenhagoje. Balandžio 16-17 dienomis mes organizuosime tarptautinį Europe Let's Cooperate forumą, kuriame tikime sulaukti virš 500 dalyvių, kur kalbėsime apie mūsų programą, tematinę mūsų politikos platforma organizuos tematinės sesijas, bus taip pat ir įvairūs
study bus žiūrimos ir gerosios praktikos, kurios yra vietoje esančios Kopenhagoje. Tai jūs irgi gali motyvuoti būti dalyviu, nes tai yra gera proga susirasti irgi ir tarptautinių partnerių ir gauti įkvėpimo ir pažiūrėti, ką daro kitos šalis, atvykti į Kopenhagą ir prisijungti prie mūsų programos. O kas nenori keliauti, bet aktyviai nori dalyvauti mūsų platformoje, tai nepamirškit, kad yra mūsų internetinis puslapis su be galo daug resursų, su didelė internetinė bendruomenė. Ir jeigu norit būti ekspertai, tai nepamirškit užsiregistruoti, jeigu dar nesate tos bendruomenės dalimi. Ir taip pat prisimint tada, kai jums gal sunku, o gal kai ir jūsų meras grįžta iš kokios, ar vadovas grįžta iš kelionės ir sako, dabar reikia dirbti to srity, tai geras būdas yra prisiminti, kad Interreg Euro programa egzistuoja ir galite kreiptis pas mus, klausti ekspertų patarimų ar prašyti ekspertus, tarptautinius ekspertus atvykti į jūsų šalį ir dirbti prie konkrečios problematikos. Taip, labai ačiū tiems, kurie atsakė ir įvertino atsakė klausimus apie mūsų renginį. Nuoširdžiai dėkoju visiems dalyviams už jūsų klausimus, aktyvų dalyvavimą. Linkim kartu mes su Antuanu geros dienos ir dar noriu paklausti, gal Deimantė nori kažką pasakyti papildomai apie konsultacijas ir tuos, kurie užsiregistravo į konsultacijas individualias. Deimantė? Ačiū Irma. Tikrai labai dėkojam už suteiktą galimybę šiandien susipažinti su programos teikiamom galimybėm, ne tik per projektus, bet ypatingai dėkoju Antuanui ir Justinai, mūsų pieriai, mūsų mokytojai, mūsų ekspertai. Tai iš tikrųjų labai džiaugiamės ir tikimės ateityje tikrai turėsim ir daugiau ir norinčių. Ir nebūsim Lietuva, kaip rodė Antuanas žemėlapyje, kad dar kol kas neužsisakėm paslaugų bet tiesiog tai gal nėra blogai, nes mes gal naudojamės kitomis gal programos galimybėmis. Tai dėkoju ir Irmai už šį puikų renginį ir jo pravedimą. Ir turim 4 partnerius, kurie yra užsiregistravę individualias konsultacijas. Tai iš tikrųjų Aistė dar penktadienį išsiuntė nuorodas į prisijungimus ir pradėsime konsultacijas nuo 1 valandos ir su kiekvienu individualiai susisieksime. Dėkoju ir linkiu gražios dienos. Ačiū visiems, puikus renginys. Thank you, Antuane. That was nice meeting. Yes. Thank you all. Labai ačiū. Ačiū visiems, geros dienos. Viso iki. Ačiū viso.